Gražiausios mamulės Mū ir varnos istorijos. Tigrų traukiniai. Tvarte vakaras. Visos karvės sumigo. Tik ne mamulė Mū. Ji stovėjo garde ir svarstė. Varna nesirodė visą dieną, mąstė ji. Turbūt guli vienutėlė savo įšalusiame lizdelėje didžiulio miško vidury. O kas jai persišaldė? Gal dreba iš šalčio? Turbūt kosėja, turi temperatūros. Vargšė varna, bus susirgusi. Kai tik pavyks išsmukti, nulėksiu pas ją dviračiu, nuvešiu šilto pieno su medum. Tuk, tuk, tuk. Kažkas linksmai pabeldė į langelį. Kasgi čia galėtų būti? Mamulė Mū priėjo pasižiūrėti. Tai buvo varna. Sveika, varna, pasisveikino mamulė Mū savo švelniausiu balsu. Štai kaip, vis dėlto atskridai? Varna buvo be galo žvali. Ridikdai, ridikdų, mamulė Mū, atsiliepė ji. Kuo greičiau uždaryk langą, varna, paliepė mamulė Mū, dar sušalsi. Sušalsiu? Nustebo varna. Kaip jautiesi, varna? Paklausė mamulė Mū. Ar sergi? Sergu? Apie ką tu čia? Kraipė galvą varna. Ar kosėji, ar turi karščio? Kur labiausiai skauda, varna? Nustok niekus taukšti, sena karvė, aš jaučiuosi gerai. Gerai jautiesi? Mamulė Mū nužvelgė varną nuo galvos iki kojų. Niekada nesijaučiau geriau, pareiškė varna. Man tik vienas dalykas kelia nerimą. Kas būtų, jei jausčiausi dar geriau? Ir varna pastukseno savo į krūtinę. Štai kaip gerai ji jautėsi. Betgi Mū. Mamulė Mū toliau kalbėjo tarsi medumi tepdama. O aš maniau, riktelėjo varna. Karvės tik stovi, žiopso ir gromuliuoja. Ko norėti iš karvių? Betgi Mū, tu mano draugė, varna. Nieko keista, kad ėmiau nerimauti. Juk visą dieną nesirodei. O tu nenerimauk, atšovė varna. Bet aš svarsčiau, kur tu dingai. O tu nesvarstyk, atrėžė varna. Varnos skraido laisvai, mamulė Mū. Per savo gyvenimo dieneles aš taip skraidydama ir lakiodama apsčiai visko prisižiūrėjau. Ką tu sakai, Mū? Atsiliepė mamulė Mū. Tai kur šiandien buvai? Varna mostelėjo vienu sparnu. Toli, tarstelėjo. Toliausiai. Skridau virš kalnų, virš slėnių, virš miškų ir virš pievų. Lėkiau virš upių ir salų. Iš pasalų? Sukluso mamulė Mū. Ir pagaliau nuskridau? Sušuko varna. O kurgi nuskridai? Į džiungles, išpoškino varna. Į džiungles nuskridai? Į džiungles, patvirtino varna. Atsakymas teigiamas. Tai štai kur tu buvai. Ir kaip? Džiunglėse, pradėjo pasakoti varna džiunglišku balsu. Gyvena kakadu. Ir papūgos, ir dar džiunglių paukščiai, mamulė Mū. Ten nėra nei ančių, nei vištų, nei musinukių, nei blusinukių, nei kielių, nei mielių, kaip čia kaime. O ne, ten gyvena paukščiai, tokie kaip varnos. Tiesa, jie ne pilki, o tik raudoni, žali, violetiniai ir mėlyni. Džiunglėse auga agurkai didumo sulig namu ir stovi namai didumo sulig
agurkų. Be to, kur tik pasisuksi, visur kyšo nosys. Snukiai, snapai ir straubliai. Straubliai? Aidu atkartojo mamulė Mū. Straubliai, o kaipgi? Varna timptelėjo savo už snapo, kad šis atrodytų panašus į straublį. Nes džiunglėse yra dramblių. Dramblių? Neteko amo mamulė Mū. Tai labai dideli ir stori gyvūnai, paaiškino varna. Ir giliai įtraukusi oro, išpūtė pilvą, kad atrodytų panašiai dramblį. Jie storesni net už karves. Betgi Mū, mamulė Mū suraukė antakius. Karvės visai nestoros. Drambliai nesigano po pievas, toliau pasakojo varna. Jie ėda lapus nuo medžių savo ilgu straubliu. Varna ištiesė kaklą ir kaptelėjo snapu šieno, kad atrodytų panaši į lapus skabantį dramblį. Tai jie ganosi po medžiais? Paklausė mamulė Mū. Čia tai bent. O ką tu manei? Ir dar ten yra beždžionių. Varna suplojo snapą, kad atrodytų panašiai į beždžionę. Jos šokinėjo nuo šakos ant šakos ir sūpuojasi ant lianų. Varna ėmė šokinėti nuo sijos ant sijos mamuliai Mū virš galvos. Ne, riktelėjo ji. Jos mėto bananus. Varna ėmė aplink save svaidyti šieną. Vadinasi, beždžionės mėto bananus? Viena į kitą ir į dramblius, šaukė varna, mėtydama šieną į mamulę Mū. Į dramblius? Nepatikėjo mamulė Mū. O kaipgi? Šėlo varna. O drambliai suima bananus savo ilgais straubliais ir meta atgal. Ir varna leidosi rausti šieną snapu. Bet tada ir beždžionės meta atgal, šaukė varna, dar smarkiau sklaidydama šieną į mamulę Mū. Še tau, kad nori, Mū. Mamuliai Mū net veidas ištyso. O džiunglių paukščiai tuos bananus kapt ir pasiima, ir pakyla į orą, ir sulesa. Ar tikrai džiunglėse taip ir būna? Paklausė mamulė Mū. Patikėk, varna išspjovė kuokštelį šieno. Ir dar visur sklando varnos. Varnos? Varnos, klostė varna. Džiunglių varnos. Kito tokio gyvūno, kuris matytų taip gerai kaip džiunglių varna ir su žiburiu nerasi. Jos tau ir už 1000 metrų gruzdintą bulvytę įžiūrės. Varna prisidėjo sparną prie akių ir įsistebeilijo į tolius, kad atrodytų panaši į džiunglių varną, besižvalgančią gruzdintos bulvytės. Bet užvis labiausiai, ji padarė pauzę, labiausiai jos žvalgosi ir seka tigurus. Karr! Štai koks yra džiunglių gyvenimas. Rrr, suabejojo mamulė Mū. Ir čiuku, pridūrė varna. Čiuku? Na taip, juk visur po džiunglės važinėja traukiniai. Ir ką tigrai į tai? Paklausė mamulė Mū. Karr! Varna užvertė akis. Juk tigrai tais traukiniais ir važinėja, kas daugiau. Čiuku, rrr. Kiek akis užmato, skersai išilgai. Per džiunglės dunda tigrų traukiniai. Tik pamanykit, o aš ir nežinojau. Ko norėti iš karvės? Tarstelėjo varna. Čiuku. Ji nučiuksėjo kažin kur per visą tvartą kaip koks džiunglių traukinys. Karvės tiesdamos kaklus žvelgė jai iš paskos.
Čiuku, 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 čiuku. Rrrr. Po kurio laiko jie apsisuko ir grįžo atgal. Nuspaudusi stabdžius, sustojo priešais mamulę Mū. Klausyk, varna, kreipėsi mamulė Mū. Ar tu tikrai šiandien buvai džiunglėse? Ne, atsakė varna. Šiaip buvau paskraidyti. Ir kur buvai nuskridus? Toli, atšovė varna. O kiek? Nemažai, atrėžė varna. Tai kiekgi? Iki stoties kepsninės smiltynėje. Ką tu pasakysi? Mū, švilptelėjo mamulė Mū. Ir ką ten matei? Gruzdintą bulvytę. Ir ką tu tada? Palinko arčiau mamulė Mū. Sulesiau, atkirto varna. Ant jos dar buvo likę truputis agurkinio padažo. Niam. O ką dar matei? Mačiau traukinį, atsakė varna. O kur jis važiavo? Klausinėjo mamulė Mū. Į džiungles? Mėgino spėti mamulė Mū. Ne, į dūkštą, paaiškino varna. Na ir toli tu, varna, buvai nuskridus, pagyrė mamulė Mū. Šiandien jai atvirai turiu begalę darbų, pareiškė varna. Man metas namo. Tik pagalvok, net gruzdintą bulvytę radai. Viso, mamulė Mū, atsisveikino varna ir nuplasnojo į tamsą. Viso, varna, atsisveikino mamulė Mū. Bet varna neišgirdo, nes buvo jau toli pačioje varnų miško tankmėje. Mamulė Mū jos nebematė, bet girdėjo, kaip ji šaukė. Čiuku, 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 rrrr. Čiuku, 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 rrrr. Atsiliepė varnų miško aidas.